Šios dienos tema yra kokia? Manipūra. O tai yra kokia čakra? Trečia. Taip, tai šita čakra yra bambos srityje, maždaug 5 cm virš bambos. Saulės rezginys, kitaip tariant. Išvertus iš sanskrito kalbos, manipūra reiškia spindintis brangakmenis. Tai jau įsivaizduojat, labai gražu turėtų būti kažkas, tai ir ne? Kas čia? Čia tu? Gerai. Tai jos spalva yra geltona, kaip ir anksčiau kalbėjom. Jūs nebuvote, ne? Niekart nei vienoje, bet klausėtės, ne? Tai va, tai spalva tai nereiškia, kad ta čakra yra geltona, arba pirma čakra raudona, arba antra čakra yra oranžinė. Tai ne tai turime omeny, tiesiog geltonos spalvos vibracija yra artimiausia tai vibracijai, kurią skleidžia manipūra čakra. Jinai veikia kasos liaukas ir jeigu pirma čakra yra uoslė, taip, antra čakra yra skonis, tai šita čakra yra regėjimas, susijusi su regėjimu. Jos bidža mantra, vindža mantra, tai tokie trumpi garsai, nuo kurių labai gražus vertimas, kažkur buvau skaičiusi, kad bidža mantra tai reiškia kaip, bidža tai kaip sėkla, iš kurios išaugo visos kitos mantros. Tai šitos čakros mantra, bidža mantra yra ram. Ir mes, kai dabar medituosime, mes sakysime om manipūra ir ram, ram, ram ir bandysim jausti vibraciją trečiosios čakros srityje. Taip? Ne? Gerai. Tai jinai veikia šios organus: kasą, skrandį, tulžies pūslę, kepenis, blužnis, plonąją žarną, pilvo ertmę, vegetatyvinę nervų sistemą. Šita čakra yra labai stipriai susijusi su apskritai ir kaip virškinimu ir visais tais procesais, kurie susiję su virškinimu. Tai yra, šitoj čakroje vyksta ta energija, kurią mes gauname su maistu ir su oru, prana, kitaip tariant. Jinai yra paskirstoma po visą kūną. Jinai yra, taip, transmutuojama, dar toks žodis yra. Ir paskirstoma po visą kūną. Ir šioj čakroje yra taip pat virškinimo ugnis, ta vadinama, nuo kurios priklauso mūsų virškinimas. Kai maistą mes suvalgom kažkokį, tai jisai veikiamas tam tikrų skrandžio ir ten kitų fermentų ir virškinimo sulčių pavirsta, kaip suskyla į dvi dalis. Tokia skaidrus skystis, būna ir toks drumzlinos nuosėdos, taip sakoma. Tai tos drumzlinos nuosėdos išeina iš mūsų, pasišalina, o tas skaidrus skystis pereina per kepenis ir tampa rasa. Rasa, tai čia turime omeny kraujo plazmą, limfą ir pasiskirsto, išvaikšto po visą kūną, maitindamas mūsų kūną, visus organus ir taip toliau. Tai visą procesą virškinimo reguliuoja būtent manipūra čakra. Ir jeigu mums neveikia skrandis, taip sakant, arba yra kažkokių kitokių virškinimo problemų, tai greičiausiai gali būti tai, kad manipūra čakra nefunkcionuoja taip, kaip turėtų būti. Kadangi jinai atsako už virškinimą, tai jinai taip pat, kaip ir yra, galima dar perkeltinę prasme pavadinti ją kaip kūno, nežinau, katilų, kuris tą kurą paverčia šilumą ir energiją. Jeigu manipūra prastai funkcionuotų, tai mūsų kūnas neturėtų, mes gal šaltume nuolat, ir negalėtume įsisavinti maisto medžiagų, ir neturėtume energijos. Šita čakra taip pat lėtina senėjimo procesus, prisideda prie kūno atsparumo nuo ligų ir kitų žalingų procesų aplinkos ir mūsų vidaus, tai tokia ganėtinai svarbi čakra. Jinai iš principo atsako už 3 kaip aspektus mūsų gyvenimą: už virškinimą, medžiagų įsisavinimą ir medžiagų apykaitą. Taip pat tai yra, kaip čia pasakyti, emocinė mūsų čakra. Visos emocijos gyvena toj mūsų čakroje. Nežinau, kai įsimylėt ir pamatot... Taip, drugeliai skraido.
Kas nors vyksta skrandį, taip. Arba jeigu jaudinamės prieš egzaminą arba prieš kažkokią kitą veiklą, tai nieko valgyti negalim. Arba kaip tik valgom daug iš nerimo, ne? Ir tai tai viskas susiję ir dėl to mūsų mitybos įpročiai taip pat yra susiję su mūsų emocijomis ir ne veltui tai susiję, taip? Bulimija, anoreksija taip pat yra emocinio pagrindo ligos, o irgi tai yra maitinimosi kaip ir sutrikimai, mitybos sutrikimai. Tai jinai gerai funkcionuodama, jinai suteikia mums tą emocinį stabilumą, leidžia mums jausti, bet ir tuo pačiu neleidžia, kaip mes nesame emocijų valdomi. Mes valdome emocijas, o ne jos mus, nes dažnai būna atvirkščiai. Ypač tarp moterų galbūt, moteriams tai būdinga, kad ne jos valdo emocijos, o jas emocijos valdo. Ir tada būna, kaip vaikai iš tikrųjų elgiasi, kaip kalbėjom prieš paskaitą, kad vaikas gali vieną akimirką verkia, kitą akimirką juokiasi, tai kuo mes labiau artėjam prie to lygmens, kaip vaikiško, tai tuo didesnis signalas mums, kad mūsų manipūra čakra veikia ne taip, kaip turėtų veikti. Tai kaip ir sakiau, šiaip normaliai veikdama, jinai padeda mums turėti normalius santykius su žmonėmis. Mums ta empatija, žinot, kas yra empatija, sugebėjimas jausti kitą žmogų, sugebėjimas jausti, ką kitas žmogus jaučia. Tai turėdami normaliai funkcionuojančią manipūrą čakrą, mes galime normaliai, būti bendruomenės dalim. Nebūti šalia bendruomenės, o įsilieti tą bendruomenę. Bet būtent per jausmų tą spektrą, nes už komunikaciją sako kita čakra, višutka, gerklės srityje jinai yra. Tai manipūra leidžia mums tą pajausti kitą žmogų, kaip jisai jaučiasi, užjausti jį mums leidžia. Pačiam emocijas jausti ir išreikšti tas emocijas. Bet čia lėktuvas, man atrodo. Taip, čia ne perkūnija. Kodėl? Kodėl? Nežinau. Perkūnija. Ta perkūnija. Nesuvadink mano šitos. Gerai, atsiprašau. Čia buvo nuostabi perkūnija. O žaibas toj bus irgi. Gerai? Žiūriu, jie. Taip. Tai va, tai jeigu per daug aktyviai veikia manipūra čakra, tai žmogus labai emocionalus ir nesugeba kontroliuoti emocijų. Jeigu jinai užblokuota šitą čakrą, tai žmogus tada negali jausti, sunkiai jaučia emocijas. Jam apskritai sunku įvardinti savo emocijas galbūt netgi. Ir įvardinti, ir suprasti, ką jisai jaučia ir apskritai pajausti. Tarsi kažkokioje situacijoje turėtų jausti, ar nežinau, ar gailestį, ar džiaugsmą, ar dar kažkokį jausmą. Bet jisai yra šaltas, abejingas, racionalus labai. Tai manipūra dar yra, kaip ir pirma čakra atsako už mūsų instinktų lygmenį, už mūsų išgyvenimą, už mūsų sugebėjimą išgyventi šio planetoje, už mūsų imunitetą, už mūsų sugebėjimą stovėti tvirtai ant kojų. Plačiausia prasme, stovėti tvirtai ant kojų, tai čia aš turiu omeny ir finansinę prasme, ir apskritai. O, labą dieną. Gali kėlyti. Antroji čakra atsako už mūsų gebėjimą džiaugtis gyvenimu ir ieškoti malonumų ir patirti malonumus, kas irgi nėra blogai, mokėti džiaugtis gyvenimu. Tačiau jeigu perlenkiam lazdą, tai pirmoji, jeigu čakra perlenkiam lazdą, mes tampam visiškais egoistais, tokiais vis nelabai dvasingais žmonėmis ir sunkiai gebantiems eiti dvasingumo to keliu. Ir net nelabai iš tikrųjų tiems žmonėms reikalingas tas dvasingumas. Antroji čakra, jeigu per daug veikia, jeigu visas, kaip čia pasakius, akcentas į ją nukreiptas ir jinai dominuojanti, taip sakant, čakra, jeigu antroji. Tai mes tada galim turėti tiesiog polinkį žalingus įpročius ir nevaldomus malonumų ieškojimus. O jeigu pasineriam į juslių tenkinimą, tai vėlgi degraduojam, taip? Artėjam prie gyvūnėlių lygio, kurie rūpinasi tik savo išgyvenimu.
Nu ir malonumas, nežinau, jie gal nes jie instinktų grinai valdomi, ne, daugintis, valgyti, turėti stogą virš galvos, nesaugumo jausmas, jie baimė gyvena nuolatiniai, nebent nežinau, kažkur tai gal kokioje Indijoje ar kitose šalyse, kur yra daugiau vegetarų ir daugiau žmonių besirūpinančių savo gerą karmą, tai ten gyvūnai gali miegoti ir gatvėse ir niekas jų nepaspirs, neužgaus. Jie nebijo, kad jūs suvalgys. Ir nebijo, kad jūs suvalgys, taip. Šiandien ryte žiūrėjau, čia biškai nukrypimas, gal šiandien ryte mačiau YouTube tokį filmuką, gal ir jūs jau matėt, kai berniukas, mama duoda jam aštunkojį valgyti ir berniukas visiškai suglumęs klausia, kaip galima valgyti aštunkojį, taigi jisai ir turi ir galvą, kaip jį nužudyti reikėjo, kad jį valgyti. Ir labai rimtai ir nuoširdžiai pasakoja, kad negalima gyvūnų valgyti, aštunkojas irgi gyvūnas, ir žuvis taip pat gyvūnas, ir višta gyvūnas, ir aš nenoriu, kad jie mirtų dėl to, kad aš juos valgysiu. Labai taip nuoširdžiai. Tai va, tai bet grįžtant prie manipūra čakros, tai žodžiu, jinai kaip tik mums padeda nepasinerti į tą, kaip čia pasakius, baimę dėl išgyvenimo. Nepasinerti į malonumo ieškojimą, turėti sveiką protą ir valdyti. Nei per daug, nei per mažai, kad turėtume visko. Kad jaustume gyvenimo džiaugsmą, bet nepasidarytume savo gyvenimo tikslo vien malonumo ieškojimą. Visokiausių, rafinačiausių. Tai va. Šita čakra, jeigu jinai prastai funkcionuos, jinai mums neleis pilnai kaip čia, tų idėjų gauti kažkokių. Bus vien šaltas, racionalus kažkoks protas, jeigu jinai bus išėjus iš rikiuotės. Arba atvirkščiai, jausimės labai nesaugus, vieniši, bejausmiai, arba kaip tik per daug emocionalūs. Manipūra čakra taip pat mums padeda rasti savo vietą pasaulyje. Jeigu pirmoji čakra Muladhara, taip? Jeigu Muladhara irgi kaip ir atsako už tai, kad mes apskritai rastume vietą pasaulyje, kad turėtume tą saugumo jausmą savo, susisuktume savo lizdelį, kur mes gerai jaustumės. Tai čia jau šiek tiek šita čakra yra aukštesnio lygio ir jinai mums kitaip leidžia įsitvirtinti šio žemėje. Tokiam biški subtilesniam lygmenį. Apskritai, tos vibracijos, jos mūsų subtilusis kūnas sudarytas iš vibracijų. Tai yra aukštesnės vibracijos ir yra žemesnės vibracijos, taip, įsivaizduojam. Tai jeigu pas mus dominuoja žemesnės tos vibracijos, tos pirmosios dvi čakros, tai mes tokie žemiškesni būsime, egoistiškesni, mažiau subtilumo turėsime, daugiau baimėse gyvensim, nes labai sunku šiame pasaulyje iš tikrųjų tą saugumą rasti. Turiu omeny materialiais dalykais. Namus bet kada gali prarasti, bet nesusimokėsi už paskolą, pavyzdžiui. Ir viskas, šakės. Arba nesusimokėsi už elektrą, galėsi su žvakutėmis savo degintis romantiškai. Taip, darbas, pavyzdžiui. Kad ir koks darbas, kad ir puikiausi santykiai su darbdaviu, ar su kolektyvu, ar gera alga, ar nežinau, valstybinis gal darbas, gal mažiausias pavojus, bet koks darbas, mes galim jį prarasti. Santykiai su žmonėm, kurie teikia mums saugumą ir malonumą, nes mesgi, kaip mūsų visi draugai, yra tie žmonės, kurie mums teikia malonumą. Ir visi nedraugai yra tie, kurie mums neteikia to malonumo. Mes mėgstam tuos, kurie mums teikia džiaugsmą. Ir nemėgstam tų, kurie mums jo neteikia. Tai visi draugai irgi tai yra laikina. Šiandien yra, kad rytoj gali nebūti. Ir fokusuodami ir gyvendami į tą, kaip čia, lygmenį materialų, kurį mes galim prarasti, mes visą laiką jausimės nesaugus. Visada. Niekados nebus saugumo. Tai dėl to mums yra svarbu kelti savo sąmoningumą aukštyn. Nes kurios vibracijos aukštesnės ar žemesnės pas mus dominuoja, tiek mes to ir džiaugsmo turim. Nes neįmanoma džiaugtis skaniu maistu. Įmanoma džiaugtis to, kol jį valgai. O paskui viskas. Taip? Ne? Sutinkat, prieštaraujat? Gal neįdomu, ką pasakau, gal žino 100 kartų girdėt? Ne?
Taip. Gerai. Nemiegat, svarbiausia, čia geriausia, kad nemiegat. Primenat, ką šiaip. Tai šiaip tas priminimas irgi yra svarbus, nes ir man pačiai yra svarbu, ir aš klausausi paskaitas ir kiekvieną kartą vis kartoja, gal kitais žodžiais, bet vis kartoja. Kaip rusiškai sakoma, ne, повторение мать учения. Kartojamas kaip ten, mokslo motina. Taip. Tai trečioji čakra dar yra savimi pasitikėjimo šaltinis. Žinot, yra tokie žmonės, kurie užvaldo visų dėmesio. Ir arba žmonės, kurie gali nešaukti, nerėkti, bet iš karto prikausto dėmesį. Tokie yra valingi, jiems iš karto norisi tarsi paklusti. Tai va, čia tie žmonės, kurių manipūra čakra gerai veikia. Tie, kurių manipūra čakra gerai veikia, jie paprastai jiems nėra sudėtinga ir karjeros laiptais lipti. Nes jiems natūraliai, jie ta prasme patys savimi pasitikė, nes ką mes spinduliuojam iš vidaus, tą ir kiti žmonės taip mus priima. Jeigu mes savimi nepasitikime, jeigu mes savęs nevertiname, tai labai didelė tikimybė, kad ir kiti mūsų nevertins. Ir tas savim nepasitikėjimas taip pat yra iš ego, netikro ego. Žinau, kas netikras ego. Tikras ego tai savęs supratimas kaip sielos, o netikras ego savęs supratimas kaip, kaip kūno, bet čia gal irgi nelabai tikslu, nes mes savęs kaip kūno irgi nelabai suprantam. Nei mes jaučiam, kaip kraujas teka mūsų kraujagyslėmis, nei kaip širdį jaučiam, ane, jinai tuksa. Skrandį jaučiam, kai jis neveikia. Arba skirtai save jaučiam tada, kai kai sergam, va tada mes save jaučiam. Bet tik tai ten, kur yra blogai, kur skauda. O kur yra gerai, mes paprastai nejaučiam. Tai tas netikras ego yra galbūt daugiau yra tai, su kuo aš save tapatinu, su savo pomėgiais, su savo, aš esu moteris, taip, aš esu Asta. Iš sielos pozicijos aš nesu nei moteris, nei Asta. Tai apie ką aš norėjau pasakyti? Priminkit, kažkur jau nusipasakau. Ego, taip. Tai va, nepasitikėjimas iš to netikro ego, nes mes norime būti geresniais, tobulesniais negu esame ir kadangi mes nesame tokie tobuli, kokiais norėtume būti, mes tada savimi nusiviliame, taip, ir tada nustojam savimi pasitikėti. Va ta trečioji čakra normaliai funkcionuodama mums leidžia pajausti savo tikrą vertę. Nepervertinti savęs, bet ir nenužeminti. Nes kas yra puikybė, irgi iš tikrųjų turi du galus, taip sakant, lazda su dviem galais. Tai žmogus, kurio didelė puikybė, jisai save gali aukštinti kitų žmonių sąskaitą, kad save iškelti. Ir taip pat puikybė, taip pat yra ir kai save žemini, o kitus aukštini, bet neadekvačiai žemini. Tai čia irgi yra manipūra čakros kaip ir sutrikimas. Taip, nes manipūra mums leidžia save iš tik priimti ir suvokti tokie, kokie mes esame. Ir taip pat yra jinai yra kaip ir valios centras, galima net taip įvardinti ją. Nes jinai mums leidžia normaliai dirbdama, normaliai funkcionuodama, jinai mums leidžia pasakyti ne, kai tikrai ne, ir pasakyti taip, kai tikrai taip. Mums leidžia priimti, mums duoda drąsos priimti svarbius sprendimus. Jeigu mes blaškomės ir vieną akimirką taip galvojam, kitą akimirką kitaip galvojam, nepasitikim, 35 kartus tariamės, paskui nusprendžiam vienai, po 3 minučių kitaip. Gerai, aš gal čia perspaudžiu. Bet tikrai gal pažįstate žmonių, ne, kurie gal pačios esat, ne? Ne, tai aišku, jūs netokios. Aš kartais būnu. Būni kartais, Tai manipūra čakra tau. Žinau. Žinai? Ne, tai va. Gerai. Taip. Tai va, tai ir apskritai, va, kaip jinai susijusi su svaskhistana, pavyzdžiui, čakra, ne, kurie atsako už malonumus, už malonumų ieškojimą. Tai jinai mums sako, kada nustot valgyti, ne, kad reikia iškrovos dienas daryti kartą per savaitę. Taip? Žinot? Taip, taip. Nevalgyti vakarais. Taip ar ne? Taip? Taip. Negert kavos. Ar gert kavos? Iš vis negert. O ko pakeisti? O kam ją keisti? Gyvenimas turi būti toks, kad nereikėtų kažkokių dopingų. Jeigu reikia mums dopingų, save tonizuoti, save kažkaip tai aktyvizuoti, tai reiškia, ne taip gyvenam. Suprantat, mes čia, mus taip auklėja dabar.
kad tabletė yra arba, kažkoks tai, galima gyventi belia kaip, reklama, tarp kitko irgi susijusi su Manipūra čakra. Ne, aš kaip marketingistė buvus, tai man labai vis dar negaliu reklamą, neatkreipdėmėsi į tai, kas vyksta. Tai pažiūrėkit, ką dabar mums perša į galvą, ne, marketingistai, mano kolegos būda ir gal esame, kad gali valgyti bet ką, taip, gali prisivalgyti bet ko, tada išgerti, asparmazano ar dar kažkokio tablečių ir viskas čiki pitki, taip? Ir gali savo nesirūpinti dėl nieko, taip? Arba gali tūsintis visą naktį, gyventi belekai, nesilaikyti jokio režimo, gerti Red Bullį ir tau išdygsta sparnai, taip? Tai irgi čia, yra sąmonė, čia nesąmonė, visiška. Taip. Tai tie žmonės, ar kurių Manipūra čakra dominuoja, tai irgi, nėra labai geras dalykas, jeigu labai jau aktyviai ta čakra veikia. Kitos mažiau veikia, o šita labai aktyvi. Nes jie tada, taip, jie labai energingi, jie gyvena veiksmo filme. Viskas sukasi aplink juos, jie pilni darbuose, reikaluose, pilna pas juos veiklos. Bet jie nesugeba įvertinti savo dedamų pastangų ir rezultato atitikimo. Jie dažnai daro labai daug dirba, labai daug pavargsta, bet rezultatas būna toks, suprantat, ką noriu pasakyti? Jie įdeda daugiau pastangų negu, arba gal aiškiau būtų pasakęs, jie bando galvą sieną pramušti, ne? Kaip avinai, ir sienos galvo tai nepramušim. Taip, bet jie, pas juos yra ta tendencija. Užsispyrimas labai didelis, kad kartais neverta tiek daug stengtis, kartais pralaimėtas mūšis dar nereiškia, pralaimėta kova jo nereiškia pralaimėto karo. Taip, tai pas juos jie nežino, kada sustoti reikia, nejaučia to. Taip, jie trokšta valdžios, jėgos, turtų, garbės, šlovės. Jie karjeristai, jiems karjeros laiptais kopti yra svarbu, bet jiems tas yra lengva iš tikrųjų kopti, jeigu dar turi šiek tiek smegenų, nors kiek, bet net tos smegenys nelabai svarbu, nes jeigu žmogus savime pasitikė, viskas, visi juo pasitikė. Jis gali šnekėti nesąmonės, visiškas, absoliučiai briedus šnekėti, visiškus vėjus, bet žmonės jo klausosi ir jo tiki. Nes jis kalba iš vidaus su tokia jėga, nes Manipūra yra jėga, joje jėga yra. Ir su tokiu įsitikinimu, ir su tokiu pasitikėjimu, kad, visi jo tiki. Ir tam žmogui yra labai lengva siekti karjeros laiptų. Tai jeigu jūs norėtumėt palipėti karjeros laipteliu, gal nelabai aukštai, gal tiesiog šiek tiek palipėti, o gal aukštai, tai tiesiog stiprinkit savo Manipūra čakrą ir tai jums labai lengvai išeis. Kadangi jie yra veiklos sūkuryje, nuolat sukasi, tai jiems nėra kada galvoti apie tokius dalykus kaip dvasingumas, pasimelsti, nėra kada. Net tie žmonės, kurie eina dvasingumo keliu, bet jeigu pas juos labai stipriai dominuoja tą Manipūra čakrą, jie neturi laiko maldai, nes nėra kada. Yra ką veikti, tą reikia padaryti. Ir jeigu jie dar eina to dvasingumo keliu, tai taip jų kaip ir motyvai yra geri. Nebūtinai nedvasingumo, jeigu šiaip geri žmonės, tai nereiškia, kad jie blogi žmonės, jie gali būti labai geri. Bet jie tiek yra užsisukę toj savo veikloje, kad jie neturi laiko svarbiems iš tikrųjų dalykams, prioritetų nepaskirsto. Jų geroji savybė kaip ir geroji ir blogoji, nes visą laiką yra tai, kas gerai, gali būti ir blogai. Jie atkaklus ir siekia užsibrėžto tikslo. Ir besiekdami to savo užsibrėžto tikslo pamiršta save ir savo galbūt artimuosius, jie kovotojai, tokie karžygiai, su kalaviju galvas kapoja, labai kantrus ir labai ištvermingi. Tai ribotai, ta prasme, tas Manipūra čakros savybės panaudojus taikingai, tai būtų labai geras darinys. Bet jeigu daugiau nieko nėra praktiškai ir tai dominuoja, tai, irgi nieko gero, ne? Arba labai daug emocijų, labai daug veiklos, vadinasi labai didelis nuovargis, taip? Vadinasi, nebėra gyvenimo džiaugsmo, nebėra iš viso nieko. Tai kas blogai? Taip?
kai darniai veikia manipūra čakra, tai žmogus sugeba susikaupti, siekdamas savo kažkokių tikslų, o jų pasiekęs džiaugtis. Jisai nėra įsitempęs. Bet jeigu matysit žmogų, kuris nuolat įtampoje, nuolat tokiam kariniam parengime ir varo tiesiai kažkur, žodžiu, su mečetėm per džiunglės, kaunas, tai vat pasidominuojanti tą čakrą, bet jeigu žmogus susikaupęs padaro savo, siekia, susitelkia link tikslo, tie labai kantriai, labai atkakliai siekia, bet tuo pačiu moka mėgautis gyvenimu, džiaugtis rezultatais, kad ir nedideliais, tai vadinasi, su juo viskas gerai yra. Gerai perėjau. Ir va, tai čia jeigu dominuoja, ne, tai tada žmogus toks labai aktyvus. Ir jeigu jinai užblokuota, tai tada jisai gali jaustis netgi ir kaltu, nuolat, arba jausti, kad jį visi kaltina, nes žmogus, va, kuris jaučiasi iš vidaus kaltu, tai, arba apskritai, va, ką mes iš vidaus spinduliuojam, tą aplinka atspindi. Jeigu mums atrodo, kad visi mus kaltina, tai nieks mūsų nekaltina, mes patys save kaltiname ir išsitraukiam, vat kaip razinkas, išsitraukiam tai iš aplinkos tai, kas mums aktualu yra. Taip pat neryžtingi tokie žmonės, pas kuriuos prastai veikia, kurie negali pasakyti ne. Gal pažįsta tokių žmonių, kurie vat, jų gali paprašyti bet ko, jie sutinka dažniausiai, o paskui ten bamba. Ne? Žinau, kurie sutinka ir paskui vis tiek nedaro. Tai, bet čia irgi dėl to, kad negali pasakyti. Tai va, tai čia yra du variantai. Arba sutinka ir daro, bet jaučiasi nelaimingi, išnaudojami jaučiasi. Arba nesutinka, arba sutinka, bet nedaro. Tiesiog pasako, taip, nekreipia dėmesį. Va. Šita čakra išsiderina, jeigu namuose turim problemų, namuose šeimoje kažkokių nesutarimų, jeigu dominuojantis vyras, kažkoks despotiškas yra labai vyras, arba jeigu žmona vyrui, jeigu žmona labai despotiška, irgi tada ta čakra blokuojama. Jeigu gyvenam nerime, kažkokiam labai nerimaujam dėl savo ateities ir jeigu labai planuojam ateitį, ir labai kliaujamės savo rezultatais, savo kaip ir planu, kad taip bus, tai mes natūralu, kad mes gyvenam nerime, nuolatinėme ir nuolatinėje įtampoje. Jeigu netinkamai maitinamės, netinkamai gyvename, jeigu maitinamės taip, kad mūsų virškinimo sistema sutrinka, tai taip pat kenkiam savo šitai manipūra čakrai. Jeigu mes labai fanatiški kažkokie, tikintis kažkokia fanatiškai savo kažkokią idėją, jeigu labai linkę kritikuoti kitus, betvarkė namuose taip pat kenkia šitai čakrai. Labai pernelik dažnas badavimas ir apsivalgymas irgi kenkia nenormaliam funkcionavimui. Ir dabar kaip šitą čakrą harmonizuoti. Tai kadangi jinai yra geltonos spalvos, ir ugnis, čia gyvena mūsų virškinimo ugnis, viena iš pagrindinių ugnių, tai jinai labai stipriai susijusi su Saulė, tai būdami Saulės šviesoje mes ją harmonizuojame, arba stebėdami degančią ugnį, būdami prie ugnies, žiūrėdami ugnį, laužus, kūrenami degtukus. Žiūrėdami, ką valgome, kada valgome, kaip valgome, su kuo valgome. Jūs nepastebėjot beje, kad jeigu valgot nemalonioje kompanijoje, skrandis sustoja. Ar jūs gal nevalgot nemalonioje kompanijoje? Aš atsimenu, anksčiau kartais man išeidavo valgyti nemalonioje kompanijoje. Būdavo, bet tai nesureikšmint ir negalvodavai, kad čia gal dėl kompanijos. Taip. Sustodavo ir dabar... Nes tai labai, sakau, susiję yra tie mūsų. Nes iš tikrųjų mes ką suvalgome, tik tai 20% patenka mūsų kūnui, grinai kūnui. Viskas yra labai subtilu ir labai viskas tarpusavį susiję.
Geltoni rūbai, žinoma, irgi padeda, geltona spalva. Stebėdami pasaulį, stebėdami, kas vyksta, nes susiję su regėjimu, ne, šitą čakrą. Tai jinai kažkaip įtakoja regėjimo problemas, ar tiesiog? Ne, jinai susijusi tiesiog. Regėjimo problemos gal daugiau susijusi su adžina, nes adžina čakra, ta trečioji mūsų akis, tai jinai iš viso atsako už tą mūsų regėjimą ir vidinį, ir išorinį. Nu, ta prasme, mūsų regėjimą pasaulio ir mokėjimą skaityti tarp eilučių ir sugebėjimą matyti save, savo vidų, stebėtojas tas mūsų. Nu, tai va. Kartodami, aišku, biudžio mantrą. Kokia jinai? Ram. Ram, taip. O pirmos čakras kokia? Kokia? Ne, pirmos čakras. Ne, pirmos? Ne, ham yra viršutlė. A, jo, teisingai. Lam, bam, ram, taip. Gal yra klausimų? Gal yra klausimų kažkokių? Ne? O žalias spalva kokios čakros? Anahata čakros, širdies. Mūsų meilė yra žalios spalvos. O tai ta juoda spalva, jinai kažką reiškia? Pavyzdžiui, jeigu mėgsta žmogus juodus rūbus, tai nežinau, aksesuarus juodus. Juoda spalva, sakoma, kad juodoje spalvoje yra visos spalvos. Ir jinai sugeria. Balta atspindi. Tai juoda kaip ir iš esmės gerai, jeigu, ta prasme, visom? Nėra nei vienos spalvos blogos. Nei vienos blogos. Tai jinai aktyvina tą juodą kažką, nes, pavyzdžiui, geltona aktyvina, ne, šitą manipūrą. Geltona, tai manipūra. Čakrų, ta prasme, pati tamsiausia yra indigo ta spalva. Indigo tokia tamsiai mėlyna, jinai adžina čakros spalva. O tai, pavyzdžiui, jeigu juodą nešioji, tai kažkokį poveikį realiai turi čakrų? Tai ne, čakrom ne, konkrečiai ne, bet tai aišku, kad viską, kaip mes rengiamės, kaip mes karpam plaukus ar šukuojamės, kaip mes puošiamės, kaip mes, kalbame, viskas yra susijęs su mūsų vidumi. Tai jeigu žmogus rengiasi juodai, tai gal kažką tai reiškia jam? Pavyzdžiui, vakar buvau ryški, šiandien juoda, tai ką reiškia? Tai ryški gal, ne, reiškia, visame reiškia, ryški tai patraukia dėmesį. Kai mes ryškiai, kodėl, apskritai gamtoj pasižiūrėkime gamtą, kodėl gėlės ryškios, kad patrauktų dėmesį. Kodėl, pavyzdžiui, per poravimąsi ten žuvytės spalvos pasikeičia, kad pritrauktų dėmesį. Tai mes, kai rengiamės ryškiai, mes traukiam dėmesį. Taip? Ar nesutinkam? Patraukia. Bet nebūtinai. Nebūtinai tai sąmoningai suvokia. Nebesinori tų tamsių juodų spalvų. O ruda spalva? Tai ruda irgi yra gera žemės ramybės spalva. Balta ir juoda. Pilka. Tai gerai, tai gal tada čia ir sustokiam. O pavyzdžiui, kas buvo toj piramidėje? Merkinės? Aš buvau. Tai ten sako, jeigu matai tą spalvą kažkurią, tai kažką reiškia. Aš tai matydavau šį spalvą. Kokią spalvą? Auksinę. Auksinę? Labai stipriai. Nežinau, ką jinai reiškia. Labai gerai reiškia. Dabar, kai pasakė, tai labai... Vis tiek, nesureikšminė irgi, tiesiog matai ir viskas. Dabar bus proga pagalvoti, ką jinai reiškia. Pamedituoti. Jo, nes visi atsakymai jau yra mumise, mes viską jau žinom, tik tai mes negirdim savęs. Nes girdim, ką mes girdim, savo rūpesčius, nerimus, savo abejonės, savo džiaugsmus, savo liūdesius. Dėl to mums sunku išgirsti, kas yra iš tikrųjų, kas yra tiesa, kas melas, atskirti, kas yra tiesa, kas melas. Ko mums iš tikrųjų reikia. Mes dažniausiai nežinom, ko mums iš tikrųjų reikia. Kurie norai yra mūsų, kurie primesti aplinkos, tėvelių, mamyčių, draugų, kurios mūsų pomėgius draugai įtakoja, kurie iš tikrųjų iš mūsų vidaus eina. Dėl to, kad savęs nesiklausom savęs. Triukšmas mums trukdo. Tai va. Gerai, tai ką? Medituosim?